Sveiki, gerbėmėjai, Lietuvos šeimų sąjūdžio informacinė laida, kaip visa, Algimantas Rusteika. Sveiki. Mes šiandien kalbėsime apie Lietuvos šeimų sąjūdžio nuveiktus darbus. Vasarą gal taip nematome tie mūsų darbai, bet jie vyksta. Ir vienas toks pradinis, toks linksmiausias, sakysim, daug metų tęsiasi teismai su Vilniaus savivaldybė dėl leidimo rugsėjo 10-ąją organizuoti Lietuvos šeimų sąjūdžio mitingą prie Seimo. Buvo draudžiama tą, mes padavėm į teismą, mitingas įvyko katedros aikštėje, labai gražus, labai sėkmingas, ten pamenat buvo su pamėginimais tokiais išprovokuoti neramumus, netgi buvo už policijos nugarų ten ir tie maišai su akmenim sudėti, nepavyko, bet daug metų vyko teismai ir dabar visai neseniai galutinis, neskundžiamas teismo sprendimas, kad Vilniaus miesto savivaldybė su Šimašium prieš akį pasielgė neteisėtai, neduodama leidimo Lietuvos šeimų sąjūdžiui rengti prie Seimo mitingo. Čia turbūt jau trečias ar ketvirtas praloštas teismas šimašistų šitų, beje, tas pats Venkunskas buvo vicemeras, tai čia ta pati. Jau čia tokia, Artūrai, toks žaidimėlis teisinis dabar. Mes padarom neteisėtą sprendimą, jūs mus paskūskit, po pusantrų metų laimėsit ir kas iš to. Ir kas iš to. Bet esmė, tai dar čia aš tiesiog jau dabar kaip iš patirties galiu pasakyti, į neteisėtus savivaldybių veiksmus visada turi reaguoti vyriausybės atstovas Vilniaus apskrity. Ir ar buvo kokia nors reakcija? Niekada. Niekada. Jisai beje skiriamas Šimonytės, tai Šimonytė savo nemuša. Dar kitas, reiškia, teisinis klausimas, mes jau nekartą viešinom, bet vis tiek reikia parašyti, kad vis dar kariaujam su policija ir prokuratūra. Lietuvos šeimų sąjūdžio Facebook'o puslapis buvo tiesiog pavogtas, pavogti ir prekiniai ženklai, intelektinė nuosavybė, suklastotas, pagamintas, pavogus visus ženklus, reiškia, puslapis pridėta žinomai melagingos informacijos, provokatyvios informacijos, čia prieš šitą NATO susirinkimą kelios dienos, bandė dar klaidinti žmonės daryti provokacijas ir iššaukti neramumus, nepavyko, todėl, kad mes taigi sureagavom, Algimantas labai operatyviai čia pamatė visą, kas, jie ten spėjo gal tik 5, kiek ten tu sėkėjai, ar 4? 13 sėkėjai buvo antrą dieną. Ar jau buvo jau 13? Jis dar tebėra tas puslapis. Ar jis dar tebėra? Įdomumas, kad to puslapį praktiškai nieks nemato. 13 sekėjo, gal dabar jau 15. Ten įdėjo ir mano porą įrašų, tokių, kad visiškai kopija absoliučiai neatskiriasi. Aš net nustebau, aš pats pamatęs, galvoju, kad tai mūsų puslapis. Aš galvoju, kokią velnį čia kažkas prirašė. O tai žiūrėti, tik tada supratau, kad čia ne mūsų. Ir taip padargavosi. O tai Facebook'as irgi nereagavo, kad jį uždaryti. Ir dar viena įdomi detalė, kad tas Facebook'o puslapis, kuriaus praktiškai niekam nematomas, sukurtas prieš keletą dienų, turėtis 15 sekėjų, kas Facebook'e dirba, žino, 15 sekėjų, tu esi nulis. Kada parašė tą provokatyvų kvietimą, kad Baideno atvykimo metu Lietuvos šeimų sąjūdis kviečia su vėliau eiti ten ar vos neriaušęs kelti. Ir jau kal ten buvo pasiruošę kažkokius sukelti muštynės ir po to mus apkaltint. Tada šitas būtent įrašas turėjo kolosalės klaidą. Vien ten tų vadinamų laikų patiktuko gal 3000, pasidalinimų be galo ten tūkstančiai, ten tų visų komentarų, buvo labai didelė klaida. Ir žmonės praktiškai visi galvoja, kad esame mes. Praktiškai visi. Nes tai buvo tiek panašiai padaryta. O dabar visi puslapiai ištrinti. Puslapis liko, bet tas vat, būtent įrašas ištrintas, nieko nebuvo. Tai aišku, mes jį apskundėm ir vykdė policija tyrimą. Vat galiu pasakyti, tyrimas kaip įvyko. Man paskambino moteriškas balsas, prisistatė iš policijos ir paklausė, ko jūs norit, kas čia iš viso yra. Tai aš jiems paaiškinu trumpai, kas čia buvo sukurta, provokacija, čia galėjo būti netgi ir tokio visuomenį pavojingų reiškinių, jeigu žmonės patikėjo tuo mūsų kvietimu, būtų ėję ten stumdytis su policija, kai ten snaiperiai sėdėjo ir ten apsauga galėjo šaudyti be perspėjimų bet ką, nes tokia yra saugumo reikalavimai tarp reikalų, tokio lygio susitikimų. Ir tai jį išklausė mandagiai ir atsisveikino. Ir po 5 minučių, bam, ir ekrane išėjo atsakymas už policijos, kad nesumėluot paskaitys. Priimtas sprendimas.
Patikrinimas baigtas, nenustačius teisės pažeidimo požymių. Įvertinus jūsų pranešimą nurodęs aplinkybės ir atlikus papildomą informacijos patikrinimą, tai kai jis man paskambino, nebuvo nustatyti nusikalstamos veikos, administracinio nusižengimo ar kitų teisės pažeidimo požymių. Viskas. Nors buvo panaudota mūsų prekės ženklas, kuris yra registruotas į patentų biurą visam pasaulyje, bet kur surinkęs gali rasti. Ir tai yra nusikaltimas, numandytas baudžiamam kodeksui. Aš tiesiog pasakysiu taip dabar iš to, ką supratau. Tai kadangi buvo pasiūlyta jiems surašti straipsnius, kas yra pavogta, jie taip pasidėjo, pagalvojo, kadangi pareiškime nenurodyta, kurios straipsnius pažeidė, reiškia, nusikaltimo nėra. Nors jie puikiai žino, teisė baigė, ir policininkai, ir visi kiti teisinės dalykus žino, kad pažeidimai buvo. Aš nurodžiu Artūrai straipsnius. Tai tada jau yra ta situacija, kaip aš įvardinau. O aš įvardinau savo laidoj prielaidą, bet dabar matau, kad ta prielaida vis labiau įgauna pagrindą. Aš tik prielaidą padariau, kad Richardo Savukyno, tai yra šitas trolių, tas visas fabrikas, kaip jie elfai pasivadinę, bet jie iš tikrųjų trolių. Jo, kaip jie blokuoja, reportina, rašo skundus, lenda pas svetimus žmonės į profilius, komentuoja, tyčiojasi iš visų, tiesiog tokia gauja, kuri yra apmokama. Ir visiems buvo įdomu, kur čia kas juos finansuoja. Jie padarė šitą profilį, nes jeigu tu sakei, kad buvo labai daug komentarų, tai čia turėjo gerą komandą sudirbti, prirašyti komentarų, o gali užsisakyti, kaip jau čia nekartą ir patys jie skelbė, ir aš skelbiau savo laidoje, Karolis Žukauskas parodė, kaip galima nupirkti botus, kad atrodytų, kad sekėjų daug, kad pasidalinimų daug, kad laikų daug, nuperka tos laikus. Bet čia reikėjo mokėti pinigus. Ir kadangi pati policija nesusiekė, sakysim, tų, tai man tik tai iškilo klausimas, tai mes visi žinom, ir Richardas Savukynas prisipažino, kad jis išlaiko visą šitą trolių fabriką, kilo klausimas, kas finansuoja. Jeigu policija jų nesurado, o mes žinom, reiškia, finansuoja pati policija ir jai pačiai surasti save yra sudėtinga. Tiksliau, vidaus reikalų ministerija su Bilotaitė. Aš dėl ko taip sakau? Todėl, kad kai buvo vienas komentariukas apie Bilotaitę, tą pačią sekundę, ta prasme, vidaus reikalų ministerijos, mes prie to klausimo prieisim, sistemos pasienio tarnybos, vėliavos ignoravimo, kur pagal įstatymą jie turėtų pasienį laikyti vėliavą, iškart tos video pradėjo nedelsiant blokuoti momentaliai. Dingdavo iš ekrano. Momentaliai. Tik žmogus įsilida. Skaitai ekrane ir žiūri užgeso. Ir užgeso. Reiškia, vidaus reikalų ministerija davė komandą kažkam reportint, nes Facebookas taip neišimlė. Turėtų būti masiškai reportinama. Kitaip sakant, tas trolių fabrikėlis kiekvieną video radęs iš karto reportindavo visą komandą. Reiškia, tas pats Savukynas visiems davė, gavęs tiesioginį nurodymą iš Bilotaitės. Nu, iš bet kokio pašalinio, negavęs įsakymo, jis nedirbs, jisgi dirba už pinigus. Antra vertus, jeigu būtų ne po Bilotaitės ranka, tai Bilotaitė skūstusi Landsbergui, kad čia ją kaltina, jos tarnybas, tada Landsbergis sakytų, ai, čia toks niekas, eik pas Šimonytę, tada Šimonytė sakytų, tai aš dabar čia užsijėmus, dabar aš skambinsiu tam Rabinovičiui, ten, nes jisai tokį turi pravardę, Rokiškis Rabinovičius, reiškia, Richardas Savukynas. Ir ten gautųsi, žinai, pusdienis diena, kol daeitų įsakymas. O čiagi buvo tik Adelina idėja ir iškart prasidėjo blokavimas. Iškart. Reiškia, va čia vat, vieni su kitais, jie ranka rankon dirba ir dar, vat, sakysim, analogiškas situacija. Delfi ir kiti praskelbė, kad buvusio karininko garsaus karo eksperto, Navio Aurimas Navys, jis yra labai garsus, pasižiūrėjau jo profilį, jo garsumas 20 tūkstančių, sekėjo pas mane virš 40 tūkstančių. Bet jis garsus, o aš ne. Čia va tokia jų logika. Į profilį kažkas įsilaužė ir įdėjo kažkokių nuotraukų, negražių. Ta pačią sekundę policija pradėjo tyrimą. Be pareiškimo, neradusi nieko, nežinant koks nusikaltimas, pradėjo tyrimą. Pareiškimo gi nebuvo, niekas neskelbė, kad kažkas pasirašė.
Antra vertus, ar buvo įsilaužta, ar pats tas ekspertas įdėjo, kad pasidaryti reklamą kelias ten kažkokias žiaurės su lavonais kažkokias nuotraukas. Antras dalykas, mesgi žinom, įdėk bet kokią su lavono nuotrauką, tą pačią sekundę Facebook'o. Algoritmai užblokuos tą nuotrauką, nes negalima dėti nei pornografijos, nei lavono. Automatiškai. Automatiškai. Be žmogaus dalyvavimo. Be žmogaus dalyvavimo automatiškai tos nuotraukos trinamos. Kaip pas jį galėjo tos nuotraukos išrikti? Tai tik rodo, kad yra tam tikri Facebook'e favoritai, kurių paskiros žiūrimos visiškai kitaip. Grįžtant dar prie elfų, norėjau pasakyti, skaitytojai, rašau visada vadinu skaitytojais. Žiūrovai. Gal nežino istorijos, ta pati elfų kontora, kur atsirado. Jie atsirado kaip toks, kaip gan gražus ir reikalingas darinys. 14 metais po Ukrainos konflikto pradžios buvo priimtas nutarimas, kad reikia kovoti su viešoj erdvėje, su priešiška propaganda. Ir šitie žmonės, kurie jį įkūrė, netgi Grybauskaitė, net tarptautinėse forumuose džiaugiasi, kad toks yra, kad tai yra kibernetinio saugumo netgi finansuojama organizacija, kuri visai NATO reikalinga. Ir kas po to atsitiko? Prie konservatorių kaip ir visada pusiau valstybinė struktūra įsteigta kažkokiu tikslu, privatizavo ir ėmė naudoti savo politiniams tikslams. Ir po kiek laiko ėmė iš tos struktūros ne vienas žmogus bėgti. Pamatė, kas ten viduje darosi. Tai buvo uždara grupė, kuri yra nematoma, bet viduje vienas kitą mato ir žino, kas tokia. Ir buvo du ar trys nutekinimai tų vadinamų insiderių, kurie išeidami supykė, kad mes čia nedalyvausim tokio nesąmonėj, paskelbė sąrašus narių šitų skundikų grupės. Tai pačiuose pirmosiuose sąrašuose figuravo, kas tik nori. Ir Gabrielius Landsbergis, ir visi šitie dabartiniai influenceriai, visa šita kampanija. LRT žurnalistai, ten taip. Visi ten buvo. Ir po to... Jaunieji konservatoriai. Jaunieji konservatoriai, jaunieji ten tie visi liberalai. Ir po to, po tų paskelbimų, jie iš ten dingo, jam pasidarė gėdą, jie išsiregistravo iš tos grupės. Ir kai po to buvo dar keletas insiderių paskelbė ten jau dabartinius sąrašus, ten jau nebėra daug, tu žinom, bet vardu. Tu labai gerą pastebėjimą padarėjai. Už valdiškus pinigus, už ministerijų pinigus yra samdomų skalikų susidorotojų su politiniais oponentais gauja. Už biudžetinius pinigus. Tai ne partiniai pinigai, biudžetiniai pinigai naudojami susidorot su politiniais oponentais. Ir ten tie metodai visokie. Nuo blokavimo, ta prasme skundimo Facebook'ui, kad čia yra blogas profilis ar čia tipo melaginga informacija, arba masiškai kišimos į to žmogaus sieną ir rašant tyčiantis iš visų komentuotojų, kurio palaiko. Ir sekimas tų žmonių, kur pakomentavo, į jų asmeninius profilius įėjimas, persekiojimas ir panašiai, Tos patyčios, jie naudoja visus pačius šlikščiausius, tai yra būtent tos ciniškus propagandinius, būtent jau propagandinius metodus. Ten iš vidaus žiūrint, yra buvo paskelbta keletas ten vadinamų ekranų nuotraukų, kaip jie dirba viduje. Tai tiesiog kažkoks tai jų ten vienas iš vadukų paskelbė, reikia pulti šitą paskirą, jis tą blogai parašė. Ir po to eina lapų lapais atsakymai, jau padaryta, plus visi jau skundžia. Ir per dieną ten net keletą kartų tokių randa, vėl kažkas neįtiko, kažkam nepatiko, vėl duodama komanda ir vėl dabar jau ten virš tūkstančio, vėl eina tūkstantis su viršum skundų Facebook'ui. Nu, ir automatiškai algoritmai suveikia kažkas, neaišku. Paskutinis va toksai idėjo, reiškia, vienas žmogus Facebook'e, aš čia turiu komentarą to pačio Richardo savo kino apie poetą Justiną Marcinkevičių, dabar vyksta diskusijos dėl jo paminklo, jisai poetą išvadino šūdo gabalu. Žiauriai, aš skaičiu, galvoju. Tai yra kažkoks numarazmėjusio idioto rašinėlis. Jeigu tai būtų alkoholikas gulintis prie parduotuvės, prasigėręs ir reiškia, šlapinės visas mėšlo tam klane. Ir tai, manau, kad tokio lygio sapalionės klėdėsio neparašyti. Natūrai, būtinai didėk ekrano nuotrauką žiūrovams. Aš būtinai įdėsiu. Ir ilgai laikyk, kad visi paskaitytų. Kad visi paskaitytų, kas ten parašyta. Ir dar vienas svarbus dalykas. Po to, kai dėl šito jo įrašo, net Oželytė ir kiti konservatoriai sako, nu jau čia per daug, išimta buvo
bet žmonės spėjo nukopijuoti. Štai tokiais metodais jie dirba. Per daug neskiriam jam laiko. Nu, čia galima kalbėti ar kalbėti. Jo, galima kalbėti. Turim unikalų prezidento siūlymą, Lietuvos Respublikos prezidento siūlymą, sugriežtinti bausmas, kuri ir taip yra griežta, 20 metų, už tėvynės išdavimą. Įstatymas unikalus tuo, kad jisai apskritai įvardina tėvynės išdavimu buvimą Lietuvoje. Nu, aš taip jau gal ironizuoju. Ten parašyta, kad už informacijos turėjimą, kitaip sakant, rinkimą, kaip jis sako, bet nu, mes telefonų sąrašą turim, jau surinkom tą reiškia. Ir galimai galima norą ją išplatinti. Už norą. Ta prasme, sėdi, nieko nedarai, ateina žmogelis, pareigūnas ir sako, mes žinom, kad tu galvoji, kad tą informaciją kur nors paskleisi. Ir iki gyvos galvos. Iki gyvos galvos. Kaip už sunkų nusikaltimą. Ir teikia prezidentas, kuris prisižadėjo Jurbarko šito mergaitės sumušimo vos ne iki mirties ir prievartavimo byloj, asmeninę kontrolę uždėti, jisai tikrins, jisai kontroliuos. Ir nusikaltėlis laisvėj, mergina traumuota po šiai dienai patiria įvairias kančias, prezidentas ieško priešų. Ar turi, o kiek prezidentas aplamai yra pateikęs įstatymų projektų? Aš neatsimenu. Gerbėjai? Aš specialiai pasižiūrėjau už pernai berods 6, pernai berods 8. Ir ten tokia visiškai nereikšminga valstybė dėl kažkokio transporto lengvatų. Praktiškai jis įstatymų teisėjai, kurio jis praktiškai nedalyvauja. Jis tik kitų priimtus pasirašinė arba ne. O čia jis taiga išėjo su tokiu grėsmingu paketu. Ir čia ne vien tas, kur tu paminėjai, čia yra įstatymų paketas. Beveik 3 ar 4 pakeitimai. Ir jie aišku susiję su įtampa tarptautinė, su karu. Ir ten kiti, gal ir suprantami kiti straipsniai. Pavyzdžiui, bausmė už kolaboravimą. Tik mane iškart grėsmė už kolaboravimą. Taip akcentuojimo įstatymo sugriežtinimo kelia tokį klausimą, tai ką jau pas mūsų jau okupacija. Nes ten kalbama apie tai, kad labai smarkiai bus baudžiami tie, kurios okupacinėmis pajėgomis bendraus jums padės. Tai va, čia toks vienas yra, bet čia yra suprantamas dalykas. Tai kažkas okupavo ir kažkas okupantis bendravo. Galbūt rengiamasi, kad tai bus, gal gavo prezidentūra tokios informacijos ir saugumo struktūrų. Čia reikia sunerimti jau kaip piliečiui, kaip žmogui. Čia... Aš tos informacijos galiu pasidalinti dabar. Jonas Omanas atvažiavo į Lietuvą kaip Švedijos žvalgas, šnipas. Jisai atvažiavo kaip šnipas ir įsidarbino pastorium. Jisai dirbo pastorium Panevėžio rajone. Švedų žvalgas, jisai pradžiai visa jo legenda buvo tai, kad jis desantininkas, specialiųjų pajėgų karys, žvalgas, šnipas, atvažiavo, pastorium dirbo, po to pastorius pranyko, žvalgas pranyko ir jisai dabar labdaros dalintojas. Taip, po to apie vėliavą. Taip, palauk, tai čia yra, čia ne tik vėliava, čia yra ir tarnavimas valstybei, kitai valstybei. Jam pilietybės suteikė. Nu ir dabar jis pilietis ir ką. Taip, bet jisai ir toliau tarnauja kitai valstybei. Ar jisai jau parašė pareiškimą išeinu iš Švedijos žvalgybos? Buvusiu, gi nebūna. Gerai, grįžkim prie to įstatymo. Aš noriu tiesiog, kad būtų tikslus jį pacituoti. Čia yra net tie visi kiti įstatymai, kurie kartu pakeitė teikiami. Bet yra vienas būtent dėl tos informacijos, kur tu minėjai. Aš jį tiesiog paskaitysiu, reikiamas vietas pabrėždamas. Kaip jis dabar bus išdėstytas? 119 straipsnio pirmoji dalis tas, kuris turėdamas tikslą perduoti užsienio valstybę, jos organizaciją ar jų atstovui, pagrubi pirko ar kitaip rinko informaciją, kuri yra Lietuvos Respublikos valstybės tarnybos paslaptis, ar kitą informaciją, kuri gali būti panaudota, kėsinantis Lietuvos Respublikos konstitucinės santvarkas, suverenitetą, čia išvardinama į ką, ir baudžiama laisvės atiminu nuo 4-10 metų. Ir man tai iškart kilo toks įtarimas, kad tai labai kažką primena, nu labai iš istorijos. Ir aš tiesiog susirinkau rusiško interneto adresą ir atsisinčiau garsą į 58 straipsnį Rusijos federacijos 26 metų, pagal kurį praktiškai visą valstybę vežė milijonais, trėmė, šaudė ir sodino. Ir štai kaip jis skamba, palyginkime. Rusijos baudžiamojo kodekso 58.6 dalis straipsnis. Šnipinėjimas, tai yra perdavimas, pagrobimas ar rinkimas, siekiant perduoti.
informacija, kur yra specialiai saugoma valstybės paslaptis užsienio valstybėms, kontrrevoliucinėms organizacijoms ar privatiems asmenims ir baudžiama netrumpesniam kaip 3 metų laikotarpiu. Pas mus nuo 4 iki 10. Toliau ekonominės informacijos, tai pas mus taip vadinamos tarnybinės. Ekonominės informacijos, kurios savo turiniu nėra specialiai saugoma valstybės paslaptis, bet kurios negalima atskleisti ir taip toliau, baudžiama iki 3 metų. 27 metų įstatymų redakcija. Tai praktiškai, praktiškai Stalino laikų įstatymo perrašymas. Tik kokios yra nuostatos, pagalvokit. Jokia informacija dar neperduota, bet baudžiamas pats ketinimas, turėdamas tikslą perduoti. Antras dalykas, baudžiamas ne tik tas pirkimas, pagrobimas, o cituoju, bet koks kitoks informacijos rinkimas. Iš bet kur. Koks kitoks. Tai yra nes ir skaitant internetą, kalbantys su žmonėms, sėdint bibliotekai, tu kažkokią informaciją gauni. Trečia, yra baudžiama ne tik už valstybės ar tarnybinę paslaptį, kas visam pasaulyje yra priimta, tai normalu. Tam yra paslaptis, kad bausti už jų paskleidimą. Bet ir kita informacija, tai yra vieša visiems prieinama absoliučiai, ir, kur gali pasiskaityti Delfiuose. Ir net iš šitas informacijos yra rinkimas, yra baudžiamas, jeigu ji gali būti panaudota. O kas dabar, tai nereiškia, tas gali būti panaudota, tai nereiškia, kai ji jau yra panaudota, ji dar yra niekam perduota, bet ji gali būti panaudota. Tai yra taip išplečiamos ribos to įstatymo nuostatų, kad jas gali pritaikyti kam tik nori. Vietos va. Ir net yra vedama tokia sąvoka, kuri labai įdomiai skamba, užsienio valstybės organizacijai ar jos atstovai. Vat tą atstovą aš jums visada galiu rasti kalėjime, jis kaip specialų liudininką, kuris bus įslaptinas teisme ir bet kada, bet kas, ką jis paliudys už tai, kad jam buvo palengvės. Aš priminsiu, žiūrovą, mes jau rodėm savo laidoje, šitoj laidoje tame tarpe, kad galimai Šurajevas buvo suklastojęs rusiškos žurnalistų organizacijos TAS atstovo mailą ir prašė mūsų į akreditacijos į praėjusių metų Lietuvos šeimų sąjūdžio gegužės 15 dienos šventę Jedagonise. Tipo tasas, žurnalistas, tipo tas. Mes iš karto supratom, kad čia viskas suklastota, nes ten buvo ir elektroninis paštas suklastotas, rusiškai rašyta, bet rusiškai be klaidų rašyta ir mes dėl to supratom, kad visas tokias provokacijas daro Šurajevas. Bet šitą laišką galima panaudoti, kad bendrauji su priešiškos valstybės atstovu taso, nesvarbu, kad jis suklastotas. Bet ir tu matyt norėjai savo telefono nuotraukas asmeninės perduoti jam arba savo telefono sąrašą, nes informacijos rinkimas čia neapibrėžtas niekaip, bet kurio žmogaus telefone yra krūva informacijos. Tai yra vaizdo įrašai, tai yra fotografijos, tai yra telefono visa knygelė, tai yra informacija, kurią galbūt ketinai perduot kam nors. Įsilaužti į telefoną ar kompiuterį yra toks juokas, turint dirbtinius intelektus saugumo tarnyboms, kad net nejuokinkim, kad tai nieks nežino, ką mes ten kalbam ir negali pakišti kokio nors failo, kokio reikia, kad jis ten būtų. Aš dar priminsiu vieną tokį dalyką. Prieš turbūt kokius 5 gal metus Seime kilo nedidelis skandalas, yra tokia, kaip ten reiškia, specialiųjų tarnybų, ten priežiūros kažkokia kriminalinės priežiūros kažkokia ten komisija, kurios buvo pirmininkas Palionis, reiškia, ir iškilo klausimas, kiek Lietuvoje pasiklausoma telefoninių pokalbių. Pasiklausoma 140 000. Ir tada Seimo nariai klausinėjo, o kiek Šiaurės Airijoje, kur vyksta kariniai veiksmai, sprogdinimai, terorizmas su Anglija. Ten pastoviai šurmuliuoja, pastoviai šaudosi, pastoviai sprogdina, pastoviai kiek ten per metus. 7 000. Tai Artūrai, reikia patikslinti. O pas mus 140 000. Tai čia klausosi verslininkai, visi tarybos nariai, visi politikai ir visi nors vieną kartą. Daugiant šitą skaičių iš kokių 6. Kodėl? Nes jeigu klauso tavo pokalbių, tai klauso pokalbių su visų, su kuriais tu kalbi. Jeigu tu kalbi su 10 žmonių, tai va dar 10 žmonių irgi girdi, ką tau sako. Tik ne nuolat, bet pripuolami. Ir kas kontroliuoja visus šitos? Vat tokie žmonės, kurie teikia įstatymą, kad sako, mes dabar jūs pasodinsim iki gyvos galvos. Iki
Ne, už informaciją mažiau, čia už tos kitus iki gyvos. Nu, nesvarbu. Nu, bet nesvarbu, bet čia jie pripaišyt, sudėliot, va tau gali, tai paskau skūskis tas įkis. Čia tik grįžtant prie to, ką kalbėjau, čia yra vėlgi tas pats įrodymas, kaip grėsmė valstybei ir bandymą realią grėsmę pašalinti kažkokiais įstatymais. Valdžia priima kaip savigynos instrumentą, ne kaip ginti valstybę, kaip ginti savo pačios interesą. Ir tai suteikia tokias galimybės dabar kontroliuoti visuomenę. Grinai totalitarizmo čia kaip ir netgi prie Stalino buvo švelnesnis įstatymas dėl informacijos. Švelnesnis buvo? Švelnesnis, tai man net nekelia abejonių. Ir pagalvokim, kokios atsiveria jiems galimybės dabar. Žurnalistika tyriamoji praktiškai gali žlugti. Tai žurnalistas renkantis informaciją apie valdžios kokius nors korupcinius sandėrius. Dabar ateina beveik 2 milijardų vėjo jėgainių parkas Baltijoje, ten bus antras Independence, ten nežinau, kiek 100 milijonų bus pavokta. Visur bus tarnybinės paslaptys, visur bus negalima. Žurnalistas, kuris bandys ištirti bent kokį dabartinės valdžios korupcinį faktą, gali būti pagal šitą įstatymą apšauktas šnipinėjimu ir teikimu rinkimu informacijos, kuri gali būti panaudota prieš Lietuvos Respubliką. O ten tą atstovą, kurį jis atsit su jau užmės garyšius, tai ten suras bet kokį butaforinį žmogelį, įslaptins kaip liūdinę, kad jas mes jo net pavardės nežinosim. Ne, tai, algi, pilni kalėjimai, reiškia, banko atstovų, pilni kalėjimai, telekom atstovų, ten kokiu nori atstovų rasti, ir ten už kelis tos eurus ten atsiras krūvą atstovų, kurie, sakys, paliūdysi, nes pramogau išvažiuoti teismą. Kalbant apie, reiškia, prezidentą, iš tikrųjų čia, vat kaip tu sakėjai, bando suvaidinti ryštingą ne ten, kur reikia, bet čia yra vat, realūs tokie požymiai, šešėliai, būtent to, ką pasakėjai. Planuojamos milžiniškos, milijardinės energetinės aferos, kurios bus paslėptos po grifo visiškai slaptai, įvilktos į valstybės paslaptį ir visi, kurie bandys kapstytis, bus grazdinami, kad susidorota su jais, pasodinti iki gyvos galvos. Ir jeigu net iš viešų šaltinių surinks informaciją tuo klausimu nepalankę, vis tiek ir tai jau bus ta vadinamoja, kaip čia rašo, kita informacija, kuri gali būti panaudota. Ir tau viskas. Čia mūsų prezidentas. Beje, apie mūsų prezidentą. Visai prieš savaitę laiko mes buvom, reiškia, kol Mišli Božė, ten buvo Dariaus ir Girėno 90-ųjų metinių skrydžio, reiškia, metinių žuvimo metinių paminėjimas. Tikrai labai gražus paminėjimas. Aš noriu labai padėkoti Lenkam. Lenkai labai fantastiškai tiesiog pasiruošė. Visas miestelis, o ten 12 tūkstančių gyventojų, buvo papuoštas Lietuvos trispalvė. Visas miestelis Lenkų ir Lietuvos vėliavos. Pas mus, reiškia, va, čia tiesiog galima pasakyti, buvo mažiau vėliavų negu viena Mišli Božė. Vilnius atrodė prasčiau, o ten visas miestelis buvo papuoštas Lietuvos vėliavom. Didžiulė pagarba lietuviam, didžiulė pagarba Dariui ir Girėnui. Kalbėjo Lietuvos prezidentas, atvažiavo ir Lenkijos prezidentas, abudu prezidentai pasakė labai, reiškia, iškilmingas kalbas. Lenko prezidento kalba man žiauriai patiko, todėl, kad jisai kaip savo asmeninį žygdarbį, kaip savo Lenkų valstybės ir mūsų bendrą žygdarbį įvardino, reiškia, Dariaus ir Girėno skrydį. Lenkai labai tiesiog remia Dariaus ir Girėno. Ten yra ir Dariaus Girėno gimnazija, gatvė, žiedas pavadintas Dariaus ir Girėno gatvė. Bet vardu. Ir visa šita šventė, fantastiškai gražią šventę, Lietuvos karinių pajėgų oro orkestras dalyvavo, skautai, bėgikai, sugadino vieną žmogų. Kas? Prezidentas Gitanas Nausėda. Ir čia kuriozas, iš tikrųjų labai daug lietuvių suvažiavo, iš Lenkijos visų kraštų, Ščecino, Punsko, reiškia kitų Lenkijos kraštų, iš Lietuvos labai daug žmonių, entuziastų, bėgikai, iš Mišli Božo bėgo į Kauną, ketvirtadienį jie finišavo prie Dariaus ir Girėno paminklo. O prezidentas padarė kiaulystę, kur tokia pauzė tokia nejaukiai įvyko. Pasibaigus visai ceremonijai, prezidentai pakilo būdu ir ėjo. Ir tada per mikrofoną, reiškia, visai miniai girdinto buvo labai daug žmonių,
Ščecino lietuvių atstovė ir sako, ponas prezidente, jūsų ekscelencija, Ščecino lietuviai labai nori su jumis nusifotografuoti. Ir ką? Net neatsisuko. Net ne, čiagi įstovėjo už 5 kokių 7 metrų nuo tos. Gal žmogutis neišgirdo, kaip čia? Per visa minė girdė, o jis taip vat kaip, atsiprašau, už negražų balikį, kaip povas aukštas ir gražus, ir tokia pauzė, visi taip ir liko netekę žado. Aš stovėjau ir galvojau, kaip tai nesugrįžo. Per mikrofoną, garsiai ant visos tos miško aikštelės pasakė ir nuėjo pasipūtęs va taip. Ir taip visi pradėjo dairytis vieni į kitus. Ir žmonės, kurie ten labai dažnai važiuoja, kai kurie kasmet važiuoja, tiesiog pasakė tokį pavyzdį. Prieš 8 metus ten irgi buvo minėjimas, gal metus galiu sumaišyti, bet tada dalyvavo prezidentė Grybauskaitė, kurią mes irgi minim įvairiausiais žodžiais, irgi buvo paprašyta ne per mikrofoną, tiesiog per jos patarėjus, kad norėtų žmonės nusifotografuoti. Stovėjo, fotografavusi pusę valandos, apsauga jau ten trypė, pradėjo aiškint, kad reik važiuoti, jis pasakė, palaukit, aš dar nebaigiau. Ir fotografavusi su visais. Lenkai pradėjo su ją fotografuotis, ten visi fotografavosi, kas norėjo. Va tokie du skirtumai. Ir aš, sakykim taip, aš pasijutau, nu, kaip gavę šlapių skudurų per veidą. O kaip tie žmonės komentavo tą dalį? O tiesiog nutilėjo, kaip tu sakai, net neturėjo ką pasakyti? Kaip komentavo, jie sakė, kaip taip. Ta prasme, visi buvo šokiruoti ir paliko labai nemalonų kartėlį. Labai. O koks nors įrašas ten buvo, būtų labai įdomu paviešinus. Be abejo, filmavo visos, ten buvo televizijų, tai tų kamerų, aš kaip, sakysim, senas televizininkas, aš pripirkau, buvo kokia 15 televizijų. Lietuvos televizija tame tarpe, bet Lietuvos televizija... Nu, neparodės, bet neparodys, gal žmonės filmavo, kas nors atsiskit, jeigu buvo. Žmonių labai daug filmavom, aš su telefonu irgi esu prifilmavęs, reiškia, medžiagos, o čia ir matote tą medžiagą, mes ten padėjom ir vainiką, reiškia, ir prezidentas padėjo vainiką. Reiškia, ir Lenkijos prezidentas padėjo vainiką, reiškia, tikrai fantastiškai gražiai buvo suorganizuota didžiausia pagarba Lenkam, kad va taip gražiai padarė šventę. Bet va toks, nu, labai prasto skonio prieskonis taip sugadino viską ir paliko tokį kartėlį nemalonu, kad paskui dar ilgai mes kalbėjom su kitais lietuviais atvykusiais ir iš Kauno buvo delegacija ir kitokių organizacijų, vietos veiklos grupių buvo, ten sportininkų, veteranų, visi taip, va taip. Nu čia... Tai prie to pačio aš ir vieną faktą turiu. Akibrokštas. Vieną faktą čia iš savo varpinės. Nu, kai ir iš mūsų, aišku, varpinės. Birželio viduryje, 14 berods dieną, mes buvom kreipiasi, ne mes ten, kaip vien Lietuvos šeimų sąjūdis, ne, kreipiasi Lietuvos visų prigimtinių šeimų organizacijos, Lietuvos tėvų forumas, nacionalinės šeimos, šeimų tėvų asociacija, judėjimas, basos mamos, vardan šeimos asociacija, Lietuvos šeimų sąjūdis, taip pat krikščionių bažnyčios žinomi žmonės, visi absoliučiai gerbiami disidentai, Robertas Grigas ir emeritas vyskupas Jonas Kauneckas. Tiesiog gražiai kreipėmės į prezidentą su raštu, su prašymu priimti. Priimti pokalbį. Mes tiesiog norėjom pakalbėti, kaipgi bus su ta civilinė sąjunga ir ar jis iš tikrųjų nepasirašys, ar jis pasirašys, tai jis labai yra įvairiai pareiškęs. Ir tiesiog išreikšt savo nuomonę, kad nereikia to erzinti žmonių vykstant karui ir eiti prieš didumą savo piliečių ir aštrinti situacijos šalyje, kad jis tiesiog nepasirašytų. Ir jeigu nori, kad kažkas, kad toks įstatymas buvo suprimtas, tegu skelbė referendumą. Ir praėjo savaitė, praėjo mėno, jau pusantro mėnesio. Šiaip pagal visas tvarkas, darbo su piliečių prašymais ir kiek aš esu rašęs, jos visą laiką laikosi. Po 3 dienų gauni visada iš institucijos atsakymą, kad jūsų pareiškimas gautas. Visada. Taip. O po 20 dienų, čia kiekviena institucija savo yra nusistačiusi taisyklės, bet daugumo yra, po 20 dienų gauni atsakymą į tavo kreipimuose. O jeigu per tą laiką neina tų atsakymų duoti, nu, yra kažkokių tyrimų reikia, tave vis tiek painformuoja, kad atsiprašome, vykdome tyrimą, pranešime iki tada.
Tai va, mūsų labai gerbiantis tautą ir jos piliečius ir visiems lygiai teisingas prezidentas Gitanas Nausėda, aš dabar jau pradedu norėti vadinti piliečių Gitaną Nausėdą, per pusantro mėnesio nesugebėjau net atsakyti garbiems Lietuvos žmonėms ir tėvų organizacijoms, ar jis jos teiksis priimti ar ne. Atsakymo nėra jokio. Tai, tai turbūt atsakymo nėra, kad jie gavo raštą. Ne, kad gavo ir atsakymas. Ar yra atsakymas? Tada būtų galėtų sakyti, jūs netaip siuntėt, negavo. Gavo. Šiandieną kelintą turim 20 kažkelintą, jau Liepos, kol dar laidai išeis. Taip, taip. O tas buvo birželio pirmoji pusėje. Gal atostogauja? Nu, kad ne. Gal laiko neturi. Gal patarėjai užimti labai, nes vis tiek tos raštus visus tvarko patarėjai. Tai be abejo, jam praneša, gauna sprendimą ir atsako. Net ne viską praneša, kas nesvarbu, net nepraneša. Nu, tokios nemalonios, reiškia, žinios iš tikrųjų labai nuvylė jis visus žmonės, jau čia tą galima akivaizdžiai konstatuoti, nuvylė visus. Ir, ir va tas akibrokštas ir Mišliai Božiai, ir va tam akibrokštas dabar visai krūvai, reiškia, visuomeninių organizacijų, čia gali mėgti jų, nemėgti, bet vis tiek su žmonėm reikia bendrauti, nes tos organizacijos atstovauja tūkstančius žmonių, ir, ir katalikų, ir šeimų organizacijų, ir visokių kitų, ir, ir nusispjauti jas. Nu, mano galva, čia tokia politinė savižudybė. Čia yra politinė baimė, kai neturi ką pasakyti, tai bei ir kalbėtis. Bet antra vertus, mano galva, tai yra požymis ir ženklas, kad jisai pasirašys šitą pragaištingą Lietuvai nusikalstamą antikonstitucinį įstatymą. Nes jis pradeda galvoti taip. Žiūrėti į akis žmonėm. Judam, toliau dar turime, reiškia, kitų temų. A, nu, temos pas mus dabar, kadangi tos kokios, to, juridinė kova. Juridinė taip. Kova, visi, aišku, prisimena šitą vėliavų nesąmonę, kada Jonas pilietis Jonas Ohmanas įžeidė praktiškai visus Lietuvos žmonės, pasityčiodamas iš tų, kurie eis su Lietuvos vėliava. Kurie kels. Kels Lietuvos vėliavą. Ir mes tikrai, jau buvo skelbtas Artūras Keitė mūsų pareiškimas, mes tada pasižiūrėjome, kaipgi turi būti su tom Lietuvos Respublikos vėliavom. Ir mes kreipėmės ir į prokuratūrą, ir pranešimą, aišku, ir pačiam prezidentui, iš kurio labai mikliai buvo gautas atsakymas, kad jūsų, jūsų pareiškimu susipažinta. Taškas. Ir daugiau nieko, aišku. O prokuratūra, kaip visada, nu, mes kreipėmės dėl dviejų įstatymų pažeidimų. Pirmasis yra vėliavų įstatymų pažeidimas 12 straipsnio, kad ant tos pačios Armonaitės ekonomikos ir inovacijų ministerijos kabo Ukrainos vėliavos šalia Lietuvos Respublikos vėliavos. Tai yra vėliavų įstatymų pažeidimas, nes pagal vėliavų įstatymą 12 straipsnio antrą dalį gali būti kitos valstybės vėliava keliama prie institucijos tik tada, kada toj institucijai lankosi užsienio šalies atstovas, tos būtent, ir tik tuo metu, kai delegacija išvyksta, tai reikia ją nukelti. Čia aš nieko labai blogai nematau, bet jeigu yra parašyti įstatymai, tai tegu būna ponai malonus laikytis, ne užuot kitus reikalavę. O kitas dar, dalykas ten yra... Ten dar trumpai, ten yra dar ir tos, reiškia, bendruomenės, kaip jie save vadina, nors ten bendruomenės kelių žmonių, reiškia vėliavėlės, šitos laivarukštinės irgi kabo, gali būti, jeigu ta bendruomenė lankosi, reiškia, to, kaip pagarba, bet ten jinai kabo tą vėliavą, ten jau kabo ne tik šitų, bet ir genderistų visokios kokios vėliavos, ten kabo 2 metus ir policija nereaguoja į įstatymų pažeidimą. Buvo, kiek aš skaičiau, netgi buvo piliečių iki mūsų pareiškimų. Ir jie kreipėsi į policiją, policininkai ten kreipėsi į ar į Šimonytę, ar į tą pačią Armonaitę. Iš jų tiesiog išsityčia, jos išvarė lauk ir jie pabrukė uodegas iš jį ir nieko nedarė. Nors yra įstatymo akivaizdus pažeidimas. Ir pagal 519 administracinį nusižengimų kodekso straipsnį turėjo nubausti bent iki 30 eurų ponė Armonaitė. Ir jeigu jį dėl nepadaro, bausti kasdien po 30 eurų. Tai, taip jau. Mus taip nubaustų. Mus taip nubaustų. Tai va, vėliavų, aišku, įstatymas nedraudžia konkrečiam piliečiui asmeniškai savo valdoje, savo name kelti, kokias tik nori. Vėliavas išskyrus okupacinių, ten tų represinių valstybių taip. Ir ten niekas dėl šito ir nedaro jokių problemų, mes nematom. O kitas pažeidimas buvo akivaizdus, 70 straipsnio antroji dalis baudžiamojo kodekso pažeista, kad tas, kuris, cituoju, kuris viešai tyčiojasi niekino, skatino neapykant ar kurstė diskriminuoti žmonių grupę, ar jai priklausinti asmenį dėl amžiaus, lyties, ir pažiūrų baudžiamos bauda arba laisvės apribojimo arba laisvės atėmimui iki 2 metų. Tai šitą
Tai yra akivaizdi veika, kurią atliko pilietis Jonas Ohmanas. Jis tyčiosi viešai niekinu ir skatinu neapykantą. Tai ir šitą, dėl šito mes kreipiamės. Dabar kokius gavom atsakymus. Dėl Armonaitės ministerijos, kol kas, nu, generalinė prokurora persiuntė Vilniaus miesto prokuratūrai, ta Vilniaus apylinkės prokuratūrai, ta pavedė kažkokio tai komisariato policijos pareigūnams ištirti ir po šiai dienai dėl Armonaitės tyri, jau tu bus meno kaip tyri. Neranda ministerijos. Neranda, ar ponios neranda, bet kol kas nei skambučių nieko nesulaukime, atsakymų taip pat nėra. O dėl Ohmano atsakymų. Jį irgi ištyrė ir atsakė, vėlgi pacituosiu, nu, galbūt čia nebūtina cituoti, visų pirma nuskambėtas kaip iš šventojo valdžios rašto yra žodis, kai jos pačios prispaudė, asmeninė nuomonė. Jis pareiškia asmeninę nuomonę. Tai ko jūs norit? Ar jūs negalite asmeninės nuomonės reikšti? Nors, jeigu tu reikštum asmeninę nuomonę apie kurias kitas mažumas, tai kas to būtų, jau kiek yra precedentų ir bylų ir sėdi žmonės. Ir baudų prirašyti ir nuteistų ir visą krūvą už asmeninę nuomonę. Ir dar pasakyta, vat pasiduos, išsakytose Jono Ohmano žodžiuose, neišvelgiama raginimu tiesiogiai kurstyti kitus asmenis, menkinti, niekinti ir pažeidinėti. Todėl šiuo atveju neišvelgtina įstatymą tokio metai straipsnį numatytų požymių. Tai yra, nėra duomenų, kad šiuo atsakymu siekta kurstyti smurtą nesantaiką prie žmonių grupę. Nu, iš viso šito jovelo galiu tik ištraukti tai, kad patį tą straipsnį pacituosiu. Ten pasakė, kad tas, kas viešai tyčiojasi, niekinu skatinina neapykantą ar kursti diskriminuoti. Tai vadinasi, tas kurstimas yra tik viena iš baudžiamų veikų. Tai nereiškia, kad jeigu tu viešai tyčiuosi niekini, skatini neapykantą ir nekurstai diskriminuoti, kad tu negali būti nubaustas. Tu privalai nubausti už kiekvieną šitą veiką. Todėl, kad jis viešai tyčiuosi ir nekartą ir tą pakartoja. O jie sako, jis neskatino kitų diskriminuoti, bet taigi tyčiuosi. Ir ką, mes šitą jų atsakymą apskundėm, nustatytą tvarką vėlgi prokuratūrai, atsakymų kol kas negavom, bet kai gausim, būtinai paviešinsim. Čia yra, Artūrai, dabar tas momentas, kada griuvo Tarybų sąjungos imperija. Kokie žodžiai jie sugriovė? Koks buvo pirmas žodis? Glasnost, viešumas, ko jie labai bijojo? Visai bijojo, kad viešai žmonės matytų visą tą neteisybę, kuri dedasi. Ir tai išjudino tas pamatus. Tai mes dabar šitaip ir darom. Mes visus jų menkiausius nusižengimus kreipiamės į teisėsaugą, gavę atsakymus, viešinam ir žmonės mato, kas yra kas, kas tyria, kas netyria, kas kaip atsako. Ir tai gal kai kam atrodo čia popierizmas, bet čia yra darbas. Čia yra parodymas, kas yra kas, čia yra kaukių nuėmimas. Taip, viešinimas ir jie to labiausiai bijo. Aš dar vat vieną tokį, kadangi buvau naktigonėse tenais, reiškia, Žemaitijai, pasižiūrėjau, Marijus Čekavičius iš tikrųjų žemaitukus auginantis žirgus, žemaitis tos tikras ir Lietuvos šeimų sąjūdžio renginiuose dalyvavęs, ten pūtė tą ragą, jisai, jie dalyvavo Žalgirio mūšio minėjimą Lenkijoje irgi. Ir reikėjo iš Kelmės veterinarijos tarnybos gauti leidimą išvesti žemaitukam. Ir jie nedavė leidimo dėl priežasties, nes, sako, jūs turite nurodyti, kur kokioje arklidėje adresa bus žemaitukai, Žalgirio mūšio vietoje. Tengi laikinos arklidės sustatytos. Nu, Marijus sako, mes parašom Lenkam. Lenkai sako, kokia, sako, jūs ką sudurnavojot? Sako, čia pirma valstybė kol tokių, nes ten atvažiuoja baltarusiai, čekai, slovakai ten važiuoja, vokiečiai atvažiuoja, ten šitų istorinių įvykių, tie rekonstruotojai. Ir visi su žirgais. Ir, sako, pirma valstybė kol pareikalavo tokio dokumento, kuris proto nesuvokamas. Ką mes parašysim lauko adresą? Nes ten lauke sustatytos tos laikinos arklidės, nuotraukos tos yra. Ir Kelmės veterinarija, kuri sako, mes nieko nežinom, skambėkite į ministeriją. Ministerija sako, mes nieko nežinom, skambėkite. Bandė tiesiog uždrausti, išvažiuoti su žemaitukais į Žalgirio mūšio paminėjimą. Čia vėl istorinis. Ne tas norėjo važiuoti, būtų konservatorius. Žuraimas būtų išleista jo. Taip, išleisto. Bet jie išvažiavo patys, Lenkai puikiausiai priėmė, sudalyvavo šitoj. Lenkų vėlgi priėmimas ir pagarba lietuvių visai šitai
nu, brigadai, kuri ten važiavo, ten tų žemaitukų, dabar aš tiksliai neįvardinsiu kiek, bet ten gal dešimt jų, reiškia, puikiai priimti, puikiai sudalyvavo, tikrai labai masinis renginys didžiulis, bet dar kartą noriu pasakyti, Kelmės, veterinarijos tarnybos, kažkokia tai vedėja, tą pavardę, man sakė, perduos, aš ją paviešinsiu, bet visi kelmiškai, manau, kad tikrai jie žinot, perduokite linkėjimus, įvardinsim. Ir jos pavardę, dar atsakymų neparašė, jau paskau, kaip skambinosi, dabar išėjo atostogų, pabėgo, visi ten slapstosi, bet mes juos paviešinsim, už tai, kad trukdo tiesiog atkurti ir gerbti Lietuvos istorinius įvykius. Dar prisiminiau, Artūra, juokingą faktelę. Dėl šito prezidentūros kišamo stalinistinio įstatymo, kur viskas bus uždrausta, iš trijų kartų atspėk, nu neatspėsi, iš kartų pasakysiu, tikrai neatspėsi, kas išsityčiojo Facebook'e. Ogi didysis konservatorių teisininkas Dainius Žalimas. Opa! Įsivaizduoja, net jam tai pasirodė kvaila ir perteklinė. Nu, jis tai, aišku, gražiai, mandagiai pasakė. Ir tiesiog reikia žinoti žmonėms šitą dalyką. Kreipsimės mes oficialiai artimiausiu metu, gal net čia vakar, spėsim Lietuvos šeimų sąjūdžio pareiškimų į visuomenę, vėlgi į prezidentūrą, į Seimą, kad tokių nesąmonių, tokių totalitaristinių, represinių įstatymų negali būti, kad žmonės žinotų, kad žmonės patys irgi rašytų, kreipkitės, prisijunkit prie mūsų. Čia totalitarizmas. Negali būti ramybės, neduokim jiems ramybės. Totalitarizmas pačia juodžiausia forma, net žiauresnisgi už Stalino. Tai, gerbėmiai, tiek šiandien žinių, visai daug čia tų žinių gavosi iš Lietuvos šeimų sąjūdžio būstinės, dar yra keli dalykai, kur negavom atsakymų, bet nenoriu, kol negavom atsakymų, dar jų viešinti. Matysim, ką atsakys, čia sekančiai laidoje mes jau susitiksim rugpjūčio mėnesį. Lietuvos šeimų sąjūdžio veiklos tokia, kaip ir ataskaita, Algimantas Rusteika. Sveikinti, prašau. Ačiū visiems. Ir Artūras Arlauskas. Iki pasimatymam. Lietuvos šeimų sąjūdžio tarybos nariai. Likite su mumis, prenumeruokite kanalą, sekite mus ir dalinkitės šitą informaciją su kitais. Ir būtinai visus tuos nekadėjus, kurie va čia trukdo Lietuvos žmonėms gyventi, juos viešinkite ir mes viešinsime. Gerų dienų visiems. Iki. Ate.